Sveiki, šią pamoką nagrinėsime daugiamačius masyvus. Na, Java programavimo kalboje jie galbūt naudojami lentelėms kurti, atvaizduoti ir tiesiog saugoti žymiai daugiau duomenų. Na, kalbant apie apsirašymą, galbūt dabar jį tiesiog ir pademonstruosiu. Vėlgi, daugiamatis masyvas gali būti tiek integer, float, double ar string tipo. Aš pasirinksiu string tipo. Ir tiesiog panurodyto tipo eina masyvo vardas, aš jį pavadinsiu mas. Na ir šiuo atveju rašomi ne vieni laužtiniai skliaustai, bet dviejai. Pirmieji tiesiog nurodo eilutę, o antrieji nurodo stulpelį. Na ir po lygybės ženklo priskiriamos reikšmės. Jos priskiriamos štai taip. Aš galbūt pirmą priskirsiu, o vėliau pakomentuosiu. Na ir štai tokiu būdu apsirašiau daugiamatį masyvą ir ką reiškia šis pirmasis demo, tai tiesiog yra pirmoji eilutė arba nulintas masyvo narys. Na, štai čia einantis nariai jau tarsi yra antriniai ir jie priklauso jau ne eilutį, o stulpeliui. Na, galbūt kaip galėtume įsivaizduoti, kad tiesiog štai čia yra pirma eilutė. Ir joje surašyta 4, 5, 6. Štai čia eina, tai yra čia buvo nulinta eilutė, kadangi Java programavimo kalboje viskas skaičiuojama nuo nulio. O tiesiog čia yra jau pirma eilutė. Šioje eilutėje rašoma 5, 4, 8, 7, 9, 4, 4 ir taip toliau. Na, štai čia yra antra eilutė, kurioje tiesiog saugoma reikšmė 5. Na, tai toks ir yra daugiamačio masyvo apsirašymas, gal kiek sudėtingas. Ir dabar tiesiog pabandykime kreiptis į tą masyvą ir pažadu tikrai viskas bus aiškiau. Na, kreipiamas į masyvą lygiai taip pat, kaip ir į paprastą, tiesiog vėlgi naudojam ne vieni laužtiniai skliaustą, dvieji. Na ir šiuo atveju pirmoje eilutėje rašomas. Pirmose laužtinėse skliaustose rašomas eilutės skaičius ar tiesiog nario indeksas. O antrose laužtinėse skliaustose rašomas stulpelio indeksas. Na, tai gali būti, kad ir vienetas. Na, ir tokiu būdu kreipiamės į daugiamatį masyvą. Galbūt atspausdinkime tam tikras reikšmes ir turėtų paaiškėti. Paleidžiame programą. OK. Ir čia vėlgi padariau klaidą, atsiprašau. Paleidžiam dabar. Na ir štai matome atspausdino 5. Taip yra todėl, kad programa atėjus prie šio masyvo apsirašymo tiesiog mato. Štai čia buvo nurodytas 0. Tai reiškia, kad ieškau nulinto dėmens daugiamačiame masyve. Štai yra nulintas dėmo ar nulinta eilutė. O tiesiog toje eilutėje pirmas narys yra 5, kadangi jau kaip minėjau, Java programavimo kalboje viskas skaičiuojama nuo 0. Ir jeigu šiuo atveju rašytume 0,0, tai tiesiog programa suprastų, kad tai yra skaičius 4. OK. Na ir matote, tai yra skaičius 4. Jeigu norėtume kreiptis į šią eilutę, tiesiog rašome vienetą. Jeigu norime kreiptis į skaičių 4, 4, 4, turime rašyti 2, kadangi tai yra nulintasis narys, tai yra pirmasis stulpelio narys ir tai yra antrasis stulpelio narys. Vėlgi paleidžiame programą, OK. Ir štai matome, yra mūsų skaičius. Na, galbūt nori kas nors kreiptis ir į antrąją eilutę, kadangi štai čia pirma, štai čia yra nulinė, čia yra pirma, o čia yra antra. Tuomet rašome
ir tiesiog 2 ir tiesiog štai čia 0. Paleidžiame programą, ok. Na ir štai čia yra mūsų skaičius. Jeigu bandytume tiesiog atspausdinti tokių reikšmių, kurių nesuteikiame, mestų klaidą. Na tai tiek šią pamokoje apie daugiamačius masyvus. Kitoje pamokoje bandysiu vizualiai pavaizduoti visą tą spausdinimą ir manau tikrai turėtų žymiai paaiškėti. Tai tiek šią pamokoje ir iki sutikimo.